Šiandien norėčiau pakalbėti apie dar vieną mūsų savaitę su MG Baltic ir liberalais. Na ir savaitė prasidėjo gana skambių nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pareiškimų apie tai, kad galbūt ne visos žiniasklaidos priemonės iš tikrųjų yra žiniasklaida ir kad iš žiniasklaidos priemonių siejamų su MG Baltic, tokių kaip LNK, Info TV ir panašiai, galbūt reikėtų atimti licenciją tam, kad jos nebegalėtų veikti kaip žiniasklaidos priemonės. Nes supraskite, jeigu jos priklauso koncernui, kuris taip gausiai linksniuojamas galimos korupcijos skandalo kontekste, tai žinių ir informacijos ten tarsi ir neturėtų būti. Na, pats pasiūlymas yra itin problematiškas keliais aspektais. Pirmiausia, tuo, kad yra prezumuojama, jog, na, taip, kai kuriais aspektais tikėtina, jog buvo įtakų koncerno naudai tame, kaip minėti kanalai praneždavo arba nepraneždavo informacijos, bet teikti, kad, na, tai visiškai nulėmė jų statusą kaip žiniasklaidos arba nežiniasklaidos priemonių, jų tiesiog priklausomybė tam tikram koncernui, iš tikrųjų yra mažų mažiausiai keista. Tas precedentas galėtų būti tuomet taikomas ir gerokai plačiau, nes, na, ne jie vieninteliai yra susiję itin artimais ryšiais su įvairiomis verslo institucijomis. Kitas dalykas, kuris neramina toje pačioje istorijoje, na, apskritai pati idėja, kad va mes draudimais ir licencijų atimimais taiga išspręsime verslo nelegalaus poveikio politikai klausimą. Galima suprasti, kad iš tikrųjų draudimų politika yra vienas iš mūsų dabartinės valdančiosios daugumos pagrindinių bruožų, bet vis dėlto tai labai jau stipriai kvepia policinės valstybės kontekstu, kuomet, na, tiesiog mums nepatinka šita žiniasklaidos priemonė, tai mes ją nutildom, uždarom ir nebėra problemos. Kitas, aišku, svarbus įvykis kontekste MG Baltic skandalo yra nutekinta dar nauja informacija apie kitus asmenis, greta Eligijaus Masiulio ir jo kolegų, kurie turėjo atstovauti MG Baltic interesus. Ir čia pavardės minimos tokios kaip Petras Auštrevičius, Vitalijus Gailius ir kiti asmenys. Ir čia, ko gero, yra dar gilesnė problema liberalų sąjūdžio, gilesnė keliais aspektais. Pirmiausia, klampinama vis daugiau reikšmingų partijos lyderių. Visų antra, tai gręsia ir rimtu susiskaldimo pavojumi pačiai partijai. Kalbant apie klampinimą, reikia pastebėti, kad tas pats Gailius buvo kandidatas į partijos lyderius, tik tai vienu ar keliais balsais pralaimėjo dabartiniam pirmininkui Eugenijui Gentvilui. Ir faktas, kad jis yra, na, ne tai, kad kaltinamas, bet asocijuojamas su MG Baltic koncernu, kaip jam palankus asmuo, iš tikrųjų, na, neprideda pasitikėjimo pačia partija, kaip vos neišsirinkusia su tuo pačiu koncernu siejamo asmens. Aišku, dar labiau galbūt stebinantis ir šokiruojantis dalykas yra tai, kad apskritai Gailius per savo darbą Seime pasižymėjo kaip vienas pagrindinių kovotojų su korupcija ir panašiais reiškiniais, tad iš vienos pusės galėtų atrodyti pakankamai netikėta, iš kitos pusės, aišku, na, ir pats efektas žiniasklaidai pranešus yra itin didelis. Petras Auštrevičius, partijos kandidatas į prezidentus, taip pat labai reikšminga figūra, ir jeigu ta istorija toliau vystysis, ko gero, jo prezidentinė kampanija bus pasibaigusi taip normaliai ir neįsibėgėjusi, kas yra dar vienas reikšmingas nuostolis pačiai partijai. Partija, tiesa, panašu, kad skundžia teismui
valstybės saugumo departamentą kaip pateikusi partiją žeminančią informaciją ir visa šita istorija taip pat ją bus itin įdomu sekti, nes netaip jau dažnai valstybės saugumo departamentas yra paduodamas į teismą dėl informacijos, kurią jis yra surinkęs. Iš kitos pusės vienybės partijoje dėl šito skundimo ko gero nėra itin daug ir tiek iš Remigijaus Šimašiaus, tiek iš Aušrinės Armonaitės kitų svarbių partijos figūrų pusės. Simpatijų nei Gailiui, nei Auštrevičiui panašu, kad nėra. Ir turint omenyje, kaip vis labiau ir labiau grimsta pačios partijos vairas, iš šitų politikų ir jų rėmėjų gretų galbūt ateityje galima tikėtis naujų iniciatyvų, galbūt netgi iniciatyvų vedančių prie naujų partinių darinių kūrimo. Bet bendruoju atveju visa šita istorija rodo, kad liberalų sąjūdis tampa daugiau ar mažiau tokiu gyvuoju politiniu numirėliu, kuomet partija tarsi funkcionuoja, bet perspektyvų tarsi nedaug ir sunku įsivaizduoti, kaip jiems iš šitos stadijos reikėtų pakilti. Na ir taip jau atrodo vyksta, kad kuomet atsiranda nauji politiniai numirėliai, išlenda taip pat ir senieji gyvieji numirėliai, tokie kaip Viktoras Uspaskichas, kuris štai pareiškė, kad mes Šimašiui iššūkį siekdamas Vilniaus mero posto. Kas yra labai įdomus sprendimas ir gana racionalus sprendimas, tiek turint omenyje liberalų bėdas, tiek turint omenyje tai, kad tas pats Šimašius ir visa savivaldybės administracija yra tiesioginė to žodžio prasme apsišiukšinę iki ausų su nauja šiukšlių surinkimo sistema, kuria niekas nepatenkintas. Tikėtina, kad įvairių skandalų susijusių su liberalais bus daugiau ir daugiau, tad kaip galimybė priminti pačiam apie save, pakelti savo partijos reitingus ir kodėlgi ne, galbūt pamėginti patekti į antrą tiesioginių mero rinkimų turą ir tada jau kas ten žino, kaip bus, iš tikrųjų įdomus ir gana racionalus sprendimas. Kas dar iliustruoja ir tai, kad artėjant kitų metų rinkimams, tiek savivaldybių, tiek prezidento, tiek Europos parlamento, iš tikrųjų netvarkos ir tokio maišymosi senų naujų politinių numirelių ir pačios sistemos, partinės sistemos dezintegracijos bus ko gero dar daugiau. Ir jeigu reikėtų lažintis, tikrai lažinčiausi, kad įvairios nutekintos informacijos taip pat bus dar gerokai daugiau.